Taip, buvo paminėta Gaižausko pavardė ir aš noriu į literatūros pasaulį atsisukti. Yra Umberto Eko toks romanas, Rožės vardas. Vienuolyno vyresnysis vienuolis Jorge draudžia vienuoliams eiti ir susipažinti su antikos laikų literatūra. O tie, kurie slapta nueidavo, jie versdavo puslapius palaižydami pirštą ir visi mirė. Kadangi vienuolis Jorge apnuodijo puslapių kampus, patepė nuodais, ir kurie drįso skaityti uždraustą antikos literatūrą, visi mirė ir neliko liudytojų. Tai man labai panašiai šiandien atrodo Gaižausko siūlymas. Neikite, nesusipažinkite, nežinokite, kas vyksta Lietuvoje, nes neduok Dieve sužinosite ir numirsite. Nenumirsite, tiesa išlaisvina, eikite, skaitykite, susipažinkite, kaip kartais specialiosios tarnybos darbuojasi Lietuvoje, kaip jos ignoruoja Seimo teisę analizuoti, ką jos daro savo viduje, kaip dalyvauja politiniuose procesuose, eikite, kolegos, ir skaitykite. Nebijokite, tikrai nėra užtepta nuodų, kaip Umberto Eko romane vienuolis Jorge padarė. Niekas nenumirsite, o tik daugiau žinosite. Ir negazdinkite žmonių, kad sužinoja, jūs būsite nelaimingi. Mano manimu, iš tiesų vyksta konstitucinis konfliktas tarp Seimo ir specialiųjų tarnybų Lietuvoje. Specialiosios tarnybos, padariusios klaidingų darbų, norėtų, kad Seimas neanalizuotų, apskundinėję Seimą Seimo etikos procedūrų komisijai. Kreipkite specialiosios tarnybos į Seimo opoziciją ir visus Seimo narius, kreipsime patys į konstitucinį teismą ir nuspręsime, ar Seimas turi teisę analizuoti valstybės specialiųjų tarnybų veiklą ar ne. Tiesiai į Europarlamentą.